Gauti dovanų taip paprasta. Imkite Baltikum skaitmeninę televiziją atnaujintą įspūdingomis HD programomis. Kartu griebkite spartų į Baltikum internetą ir jums įteiksime staigmeną išmanėje apyrankė, kurios norės visa šeima. Įspūdingos dovanos kartu su Baltikum. Pirmadienio gruodžio 28 dienos Jurbarko žiniose matysite. Miesto vietos veiklos grupės europinių lėšų paramą galės panaudoti tik socialinių projektų gyvendinimui. Prieš kalėdas rajono meras pagerbė geriausius rajono etnokultūros puoselėtojus. Šiandien rubrika Kultūros mozaika skiriama vaikams. Kartu su Jurbarko vaikų ir jaunimo teatro Vaivorykštė aktoriais juos pakviesime pasižiūrėti kalėdinės pasakos, kalėdinis paštas. Gruodžio viduryje Jurbarko turizmo ir verslo informacijos salėje susirinkę miesto veiklos grupės Jurbarkas nariai toliau diskutavo projekto Jurbarko miesto vietos veiklos strategijos rengimas klausimais. Pagrindinis šios strategijos tikslas yra bendradarbiaujant su vietos bendruomenių, nevyriausybinių organizacijų, verslo ir vietos valdžios atstovais parengti Jurbarko miesto veiklos plėtros strategiją, kuri padėtų didinti įsidarbinimo mieste galimybės, skatintų gyventojų ir bendruomenių socialinį integraciją, bendradarbiavimo bei verslumą. Pasak šiame susitikime dalyvavusios Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro direktorės Gaivos Mačiulaitinės, per pirmuosius vietos veiklos grupės veiklos mėnesius buvo surinkta virš 20 tokių susitikimų su įvairių organizacijų, verslininkų ir bendruomenių nariais, o šių susitikimų metu buvo aiškinamasi, kokios veiklos ar paslaugų Jurbarke trūksta labiausiai. Mes organizavome virš 20 susitikimų su atskirom socialiniam grupėm, ir norėjom įsigryninti tų socialinių grupių problematiką, kokią jie mato ateitį, kokias mato galimybės dalyvauti miesto VVG veikloje ir kaip dalyvaujančioje miesto VVG veikloje, šioje grupėje, jie galėtų spręsti savo socialinės problemas. Gaiva Mačiulaitinė neslėpė, jog steigiant miesto vietos veiklos grupę buvo tikimasi, jog jos veikla bus panaši į kitą vietos veiklos grupę Nemunas, sėkmingai veikiančią jau ne vienerius metus kaimiškose teritorijose. Tačiau aiškėja, jog jos veiklos kryptys privalės būti kiek kitokios, nei buvo nustatytos kaimo bendruomenėms. Skirtingai nuo kaimiškų bendruomenių, kur užgautas europinės lėšas buvo galima rengti šventes, tvarkyti bendruomenių namus ar kurti kitą infrastruktūrą, miestiečiai galės rengti ir gyvendinti tik tuos projektus, kurie pagerins bedarbių, neįgalių ir socialiai rimtinų žmonių integraciją į visuomenę. Pasak Gaivos Mačiulaitinės, finansavimas bus skiriamas tik tiems projektams, kuriems bus nukreipti ne į infrastruktūros gerinimą, o susiję su žmogiškuoju faktoriumi ir paremti išskirtinai savanorišką veiklą. Tai yra, dirbama be jokio atlygio. Tikrai manėm, kad bus galima ir patalpas renovuotis, ir įsigyti tam tikrų veiklai reikalingų priemonių, ir kad bus galima organizuoti įvairius renginius ir tų renginių organizatoriam apmokėti už jų darbų, už jų įdėtą darbą, kad bus galima apmokėti ir kad bus galima teikti tas pačias paslaugas socialiniam grupėm ir kad žmonės, kurie teiks tas paslaugas, kad jie galėtų gauti kažkokį tai nors darbo užmokestį. Mes tikrai turim tokių idėjų ir aišku ir išgirdom iš tų, kas atėjo ir sakysim, to viena iš pavyzdžių. Mes norėtumėm, kad sakysim tie, ar tai neįgalėjai, ar tai pensinio amžiaus žmonės, kurie turi judėjimo, sakysim, apribojimų, kurie negali jiems sudėtingai išeiti iš namų, kad sakysim, tiesiog tokios socialinės paslaugos kaip kirpykla, ten kažkokie masažai, kad būtų galima tas paslaugas organizuotai teikti namuose, kad sakysim, mes projekte dalyvavo kažkokia tai kirpykla ir jinai tas paslaugas atlieka namuose ten, sakysim. Tačiau jos tą viską gali daryti, tačiau tą turi daryti savanoriškai ir nemokamai. Tai vargu, ar mes rasim, kas tą iš tikrųjų atsisakys savo uždarbio, nes reiškia, jisai tuo metu jau nedirba savo darbo vietoj, negauna darbo užmokesčio, arba jisai turi dar po darbo tą paslaugą teikti. Žinoma, tai ugdoma žmogaus tokia socialinė branda, žmogaus atsakomybė, bet aš kol kas dar manau, kad bus sunku tą daryti.
Be jau paminėto paslaugų teikimo projekto paskutinio susitikimo metu vietos veiklos grupiai Jurbarkas svarstė ir keletą kitų galimybių. Vienas iš jų – talkų, kurių metu būtų puošiamas miestas, organizavimas, už projekto lėšas nuperkant visas reikalingas medžiagas, gėlės ar kitus želdinius miesto puošybai. Priemonės yra įsigijimas yra galimas, organizuoti tam tikras talkas, grupės, kad dalyvautų tame projekte savanoriai. Ir, sakysime, mes sodinam gėlynus, formuojam gėlynus mūsų mieste, galbūt prie daugiabučių namų. Vėlgi, va, na, dar tokią matom, kažkokią tokią projekto idėją, kad pagražinti mūsų miestą ir esmė tame ne tiek, kad pagražinti, bet esmė tame, kad įtraukti tuos žmonės, kurie yra jaučiasi atskirti, kad įtraukti juos į tą visuomeninę veiklą, kad jie pasiūstų, kad yra naudingi, kad jie gali kažką tais prisidėti prie mūsų bendro gyvenimo gerėjimo ir na, viena iš tokių veiklų. Trečia sritimi, kuriai būtų galima panaudoti miesto vietos veiklos grupė apskiriamas lėšas, pašnekovai vardino verslo pradžios skatinimą, padengiant visas arba bent dalį su tuo susijusių išlaidų. Tiek verslo ugdymo priemonėm, tiek pačiam verslui, į kurią aš manau, kad mes tikrai planuosim ir didžiausią dalį lėšų skirti, tai vėlgi darbo priemonių įsigijimas ir verslo pradžioje verslininkų, kurie pradeda verslą pirmus verslo metus, paslaugų teikimas verslininkam. Apskaitos vedimas pirmais metais ir tam tikrų, kurie privalomi mokymai, organizavimas ir apmokėjimas tų privalomų mokymų, taipogi ir ne vien tik privalomų mokymų, tačiau ir siekiant verslininkų, kad ugdyti jų kvalifikaciją, jų gebėjimus versle, verslo organizavimo, finansų valdymo srityje organizuoti mokymus verslininkam, bet svarbiausia, kad norime skirti dalį lėšų būtent, kad privatus verslas galėtų dalyvauti, pradedantis verslas, kad gautų realią pagalbą verslininkai, kurie pradeda verslą. Kadangi, kaip matome iš patirties, tos visos Europos Sąjungos programos, kurios daug kalba apie verslo pradžią, jos yra vis tik tai neįmanomos pasiekti verslo pradžioje, nes yra dideli sumos, yra dideli reikalavimai ir nei viena pradedanti verslą įmonė fiziškai negali. Lygiai taip pat ir darbo biržos priemonė, kuria aš skaitau, kad yra viena priimtiniausių ir pati geriausių tokia mūsų krašto verslininkam prieinamiausių, tik pradės verslą sunkokai galėtų joje sudalyvauti. Tai mes labai norėtumėm tokias gairias nusibriežti, kad būtent vat, tiem verslininkam, kurie iš tikrųjų realiai pradeda verslą, kad jie gautų realią pagalbą, prieinamą visiškai pačiam verslo pradžioj. Pačių gražiausių metų švenčių šventų kalėdų išvakarėse rajono meras Skirmantas Mockevičius pagerbė folkloro kolektyvų vadovus bei kraštotyrininkus, įteikdamas jiems už kraštotyros ir kultūros puoselėjimą padėkas. Etnografinių regionų metų užbaigimo proga labiausiai šioje srityje nusipelniusiems rajono žmonėms meras dėkojo už jų indėlį į mūsų krašto kultūros ir istorijos puoselėjimą bei garsinimą, o kartu su meru apdovanojimus teikusi savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vyriausiai specialistė Regina Kliukienė, pasitelkdama statistiką, pabandė suskaičiuoti, kiek rajone veikia folkloro kolektyvų ir kiek žmonių jie jungia. Pasižiūrėjau, kiek vienyje etninį folkloro kolektyvai. Pasirodo visai nemažą pulkelį 101 asmenį. Aktyvų dalyvytus folkloro kolektyvuose dalyvauja. Tai yra 53 suaugę ir 48 vaikai. Tai rezervas visiškai neblogas. Paruoštas 105 koncertai, renginiai, koncertuotai Jurbarke, rajone įvairiuose Lietuvos regionuose. Ir buvo labai matomi, netgi Europos širdyje, Briuselyje, visos Lietuvos išrinkta santaka, pristatė mūsų krašto Jurbarką. Taip pat Vengrijoje, Punske, Lenkijoje, Kralsheime, Vokietijoje parengta beveik pusšimtis kraštotyros darbų. Skaičiuojam 10 000 istorijos puslapių. Lyg ir pradėjom tada tuos etnografinius metus, matėm jūsų darbą,
Ir labai džiugu, kad mūsų kraštotyrininkai yra žinomi ir visoje Lietuvoje. Tai tarp pačių geriausių yra Margaritos Baršauskienės, Gedimino Klangausko ir Elenos Visbarienės vardai, pavardės, šalia jų stovi mokinių pavardės. Po šių gražių žodžių pati pirmoji padėka iš mero rankų iškeliavo į Reginos Kliukienės rankas. Aš teikiu ne tik savo vardu, tai yra viso rajono gyventojų vardu, kadangi aš jūs atstovauju. Tai, ir tikrai žinau, kad tikrai esate verti, nes su daugybė žmonių bendrauju ir perduodu jų padėkas visų mūsų rajono žmonių. Ir ne tik rajono, bet ir Lietuvos, kadangi kur nuvažiuoji, pasakai kur, tai jie įvardė kažkokį kolektyvą. Tai reiškia, asocijuojasi rajono su tam tikro kolektyvo vardu, tai yra labai smagu. Kad reiškia, jūs jau iš tų ribų išėjote ir esate ambasadoris mūsų rajono. Tai pirmiausia, visi norėčiau padėkoti gerbiamai Reginai. Už ilgametį darbą puoselėjant Jurbarko krašto istoriją ir etninę kultūrą. To paties susitikimo metu padėkos buvo įteiktos ir Viešvilės pagrindinės mokyklos bibliotekininkiai kraštotyrininkiai Elenai Visbarienei už nuoširdžią kraštotyrinę veiklą, mokinių skatinimą domėtis ir pažinti gyvenamosios vietos istoriją, aukštus rezultatus 2013-2015 metais vykusioje Respublikinėje kraštotyros ekspedicijoje. Margaritai Baršauskienei, Seredžios Stasio Šimkos mokyklos daugiafunkcinio centro mokytojai kraštotyrininkiai, padėka buvo įteikta už ilgametį ir nuoširdų darbą kraštotyros veikloje, moksleivių skatinimą domėtis ir pažinti gyvenamosios vietos istoriją bei pasiektus aukštus rezultatus Respublikinėje kraštotyros ekspedicijoje. Gausintiškių Antano Valaičio pagrindinės mokyklos direktoriui kraštotyrininkui Gediminui Klangauskui taip pat buvo įteikta padėka už ilgametę ir nuoširdų darbą kraštotyros veikloje. Jurbarko kultūros centro folkloro grupės Imsrė vadovė Birutė Bartkutė už etnografinių regiono metų renginių organizavimą, tradicinės kultūros vertybių puoselėjimą ir sklaidą Jurbarko rajone, Lietuvoje ir užsienyje. Petrui Pojaviui, vadovaujančiam Jurbarko kultūros centro liaudiškai kapelai Santaka, už aktyvų dalyvavimą etnografinių regionų metų renginiuose, tvirtą pilietinę poziciją, meilę ir pagarbą savo kraštui, tradicinės kultūros puoselėjimą ir sklaidą Jurbarko rajone, Lietuvoje bei užsienyje. Tokia pati padėka buvo įteikta ir Eržvilko kultūros centro Vadžgirio skyriaus meno vadovė Linai Lukošienei, Eržvilko kultūros centro Eržvilko Bandonijos kolektyvo meno vadovė Gintarė Sirbieniai ir Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro tradicinės kapelos Smalinė vadovui Paldui Žemaičiui. Šiandien kultūros mozaika skiriama vaikams. Šią gražią kalėdinę pasaką kalėdinis paštas vaikams dovanoja Jurbarko vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštė aktoriai kartu su režisierė Birute Šneiderine. Kviečiame visus vaikučius ir jų tėvelius į smagią kelionę su nykštukais, kurie bandė išsiaiškinti, kodėl vaikai neberašo kalėdų senelių laiškų ir nebetiki šventų kalėdų stebuklų. Aplankė pikto berniuko, vienišos mergaitės ir liūdno vaiko namus, gerieji nykštukai, stabdydami laiką, padėjo vaikams ne tik susitaikyti su mama, susidraugauti su kiemų vaikais, bet ir gauti dovanų išsvajotą šuniuką. Šioje laidoje jums pateikiame gražiausias šios pasakos ištraukas, o visą spektaklį bus galima pamatyti sausio 6 dieną Jurbarko kultūros centre. Thank you.
Thank you.
mama, einame gatve, sutikau seną močiutę, iš viskas buvo toks pavargęs, turėjau jai padėti. Thank you.
pabodo, gal pamėgink būti rimtesniu. Mano šuniukų vardas bus James.